Sveiki! Šiandien kalbėsime lietuviškai. Šiandien kalbėsime. Kas kalbės? Kalbėsiu aš ir kalbėsi tu. Aš kalbėsiu, tu kalbėsi. Mes kartu kalbėsime. Mes kalbėsime. Dabar aš kalbu. Dabar aš kalbu. Ar tu kalbi? Ne. Tu klausai. Tu klausai. Aš kalbu, o tu klausai. O jeigu aš kalbu ir tu kalbi, mes kalbame. Mes kalbame. Mes kalbame lietuviškai, nes mes mokomės lietuvių kalbos. Taigi, kalbėsime lietuviškai. Kalbėsime tik lietuviškai. Tik lietuviškai. Ne angliškai, ne rusiškai, ne prancūziškai, bet tik lietuviškai. Ar tu supranti? Ar tu supranti? Jeigu nesupranti, yra subtitrai. Angliški subtitrai. Taigi, šiandien kalbėsime apie tai, kas yra raidė. Kas yra raidė? Raidė. Čia yra raidė. Kokia raidė? Kokia raidė? Raidė A. Raidė A. Aš matau raidę A. Aš matau raidę A. Tu matai raidę A. Raidė A. Raidę A mes matome. Ar dabar tu matai raidę A? Matai. Gerai. Ar dabar tu matai raidę A? Ne. Dabar tu nematai raidės A. Raidės A nėra. A. Ar tu matai raidę A? Ne, nematai raidės A. Bet tu girdi garsą. Bet tu girdi garsą. Bet tu girdi garsą. A. Nematai raidės, bet girdi garsą. Aš girdžiu kažkokį garsą už lango. Aš girdžiu kažkokį garsą už lango. Mašina važiuoja. Aš girdžiu. Aš nematau, bet aš girdžiu. Raidę matome. Garsą girdime. Kas girdi? Aš girdžiu. Ir tu girdi. Mes girdime. O dabar matome raidę A. Kas mato? Aš matau ir tu matai. Mes matome. Ką mes matome? Mes matome raidę A. Ar tu matai raidę A? Taip. Yra raidė A. žodyje knyga.
žodyje knyga. Raidė A yra žodyje knyga. Kas yra knyga? Ar tai raidė? Ne. Tai ne raidė. Tai žodis. Žodis. Žodis knyga. Kas tai? Tai yra knyga. Ar tai yra žodis? Ne. Tai nėra žodis. Tai yra tikra knyga. Tikra knyga. Čia yra knyga. Tai yra knyga. Kokia knyga? Stora knyga. Nauja knyga. Nauja. Ši knyga yra nauja. O kas tai? Tai yra knyga. Tai yra taip pat knyga. Kokia knyga? Plona knyga ir nenauja. Sena. Sena knyga. Sena knyga. Matote? Sena. Labai sena. Nauja knyga. Sena knyga. Nauja knyga. Sena knyga. Viena knyga. Dvi knygos. Viena knyga. Dvi knygos. Ar čia yra dvi knygos? Taip. Čia ant stalo yra dvi knygos. Ar čia yra dvi knygos? Ne. Čia nėra dviejų knygų. Čia yra du žodžiai. Vienas žodis knyga ir kitas žodis knyga. Du žodžiai. Kur yra knygos? Kur yra knygos? Knygos yra čia. Ant stalo. Knygos yra ant stalo. O kur yra žodžiai? Ar žodžiai yra ant stalo? Ne. Žodžių nėra ant stalo. Žodžiai yra ekrane. Žodžiai yra jūsų ekrane. Aš turiu knygą. Aš turiu knygą. Aš matau knygą. Aš matau knygą. Aš skaitau knygą. Aš matau knygą. Aš žiūriu į knygą. Aš žiūriu į knygą. O dabar aš skaitau knygą. Knygoje yra daug žodžių. Knygoje yra labai daug žodžių. Labai daug žodžių. Žodį galima parašyti. Aš parašysiu žodį. Aš rašau žodį dramblys. O dabar rašau žodį knyga. Aš parašiau žodį dramblys ir aš parašiau žodį knyga. Parašiau. Rašiau ir parašiau. Dabar tu parašyk žodį dramblys ir parašyk žodį knyga. Knyga yra nauja.
Knyga yra nauja. Knyga yra nauja. Ar tai yra žodis? Tai yra ne vienas žodis. Tai yra 3 žodžiai. Knyga vienas žodis, yra kitas žodis, nauja 3 žodis. 3 žodžiai. Knyga yra nauja, tai yra sakinys. Sakinys. Sakinys iš 3 žodžių. Sakinys iš 3 žodžių. Knyga yra nauja. Knyga yra ant stalo. Kitas sakinys. Kitas sakinys. Knyga yra ant stalo. Yra sakinys. Sakinys iš 4 žodžių. Knyga yra ant stalo. 4 žodžiai. 4 žodžiai. Sakinys iš 4 žodžių. Šiandien sužinojome, kas yra raidė, garsas, žodis ir sakinys. Prašau, parašykite komentaruose, ar ši pamoka jums buvo lengva ar sunki. Lauksiu jūsų komentarų. Jeigu jums patiko ši pamoka, spauskite patinka, užsiprenumeruokite kanalą, spauskite ant varpelio ir lauksiu jūsų kitose pamokose. Šiandien tiek. Iki.